sveiki, visi su jumis MCCraft, Ignas ir šiandien pristatau naują FeeDaBeast epizodą. Taigi žaidžiame mano privačiajame FeeDaBeast serveryje ir šiandieną turiu daug ką papasakoti, nes grįžtame po 4 dienų lygtais ir kaip matote jau pasikeitėm savo gyvenamąją vietą ir aš dabar gyvenu su Augustu, tai kas nežino kas toks, tai jis taip pat priklauso mūsų komandai ir aš su juo gyvenu. Mes darome sistemas ir visą kitą, tai va. Tai visų pirma, nuo ko norėčiau pradėti, tai galbūt dėl ko skridau, tai turiu jetpacką. Ir taip pat dabar norėčiau parodyti šitą savo patalpas, nu, mūsų patalpas, tai va. Tai žodžiu, keliaujame dabar link šitos vietos ir čia yra slime spavneris, tai kai matote, čia va, slimai. Užmuš galiu viską padaryti, o jėzus, kas čia, šitą šakinėtą negaliu. O jėzus, mane dar mušai. Tinčiu. O, jei, batutas. Tai va, tai žodžiu, čia yra slime spavneris ir mums jo prireiks, kada reikės pasigaminti kokį tai daiktą. Ir taip pat mes turime čia gražiasias patalpas čia, ant dangaus. Tiesiog floating. Labai gražiai atrodo iš tikrųjų. Ir jo, tai va. O kągi mes čia turime? Tai mes čia turime tokį kaip ir generatorių. MFE, kitaip vadinas, MFE. Sistema ir ką ta MFE sistema daro, tai čia yra electric furnace, jinai yra pajungta tarp šitų laidų ir va šitas transformeris, jisai išduoda iš šito daikto elektrą į šitą transformerį ir jisai persiunčia čia per šitus laidus ir padaro šitus veikiančius, tai čia yra šiukšliadėžė, čia yra ekstraktorius, kuris gali, nu, galėsim pavyzdžiui dėti ten kokį razinas ir padaro rubberį. Ir taip pat turime maceratorių, kuris irgi padaro panašų darbą. Tai va, tai kaip tik turiu va tokį diamond swordą, kaip matote, fire aspect, knockback, sharpness ir looting. Ir taip pat turiu long fall boots, tai šitus batus gavau dovaną iš Finderio. Ir turiu electric jackpack, kaip ir sakiau. Ir pereinuoja prie šitos sistemos, tai kasgi čia per sistemą, gal jums iš karto kilo klausimas. Tai kaip matote, yra medis ir 1, 2, 3. To jo turėtų nebebūt. Nu, tai žodžiu, prieina prie tikslo ir prie reikalo tiksliau. Ir čia yra medžių ferma. Tai atspamina medžiai ir jos nukerta automatiškai. Man nieko nereikia daryti. Tai va. Mums tikrai reikėjo labai medienos, kaip matote, jie dirba. Ir mums tikrai labai reikėjo medienos. Ir mes su Augustu galvojame, nu, kodėlgi nepasidarė šitos sistemos ir pasidarėme. Ir pasižiūrėkite, kiek mes dabar medienos turime. Netgi 2866 grinos medienos ir dar pildus. Taip pat turime obalių 178, galėsim pardavinėti. Ir turim medžių. Šitus reikia iš tikrųjų medžius pasimt man. Ir aš juos visą laiką įdedu į šį čia. Čia vat mūsų tas sistemos kambarys, ant kurios jinai yra pajungta. Ir aš dėsiu į plenterį, kadangi mums reikia užpildyti, kad turėtų kuom veikti. Bet aišku, daug man nereikia. Galime ir palikti, nes jisai taip daug neįsinaudoja. Ir kasgi čia gal kilo klausimas. Tai pasidariau dar upgrade'ą, kuris padidina dydį, tai yra viso šitos vietos dydį. Kaip matote, jeigu būčiau nepadidinęs, tai jisai tiesiog būtų galbūt 4x4 ėjęs, o čia tiesiog tokia didelė vieta dabar padariu. What the fuck, kaip išgazino. Ir kaip matote, turiu 32 lygių, taip pat turiu Ender perlų, nes kovojam ir turiu Ender tanką, pamatysite, ką aš pasidarysiu kitam epizode, dabar nelabai noriu darytis, nes man reikės tutorialo. Tai gal noriu dabar žiūrėti, ir kasgi čia dar slepiasi, tai kaip matote, čia slepiasi toksai dalykas kaip sludge boileris, ir jisai, kaip matote, iš karto man poizina duoda, nes jisai yra kenksmingas, ir jisai siunčia tokius itemus kaip klėjų, tiesiog. To jau parodysiu, iš kur mes gauname šituo daiktų. Tai kuomet susikupia viskas ten. Ir va, šitas dalykas užsikupia pilnai ir mums išsiunčiamas per šitą vamzdį. Jisai išsiunčiamas į apačią yra. Ir tiesiog išsiunčiamas taip ir nusiunčiamas tiesiai į boilerį. Tas boileris iš kažkur mums duoda tiek sendo, tiek klėjus ir dar kažkokų daiktų. Ir kai mes matome, ten yra voras. Parodys, kas ten yra. Taip pat čia mes turime Augusto daromą sistemą. Tai yra ten kaip pirmai matėte pulverizeris, induction smelteris, magma crucible ir liquid transport
transposer. Va, Liquid transposer. Ir mes turime Hobby Steam Engine. Tai jisai varo ant Hobby Steam Engine, bet kitą epizodą jūs turėtumėt pamatyti, vat, padaryti naują sistemą, kuri mums leis greičiau pasikrauti, vat, tai štai šitą Redstone Energy Cellą, greičiau pasikrauti, tiesiog mum lava krausime ir žymiai greičiau mums jisai pasikraustų. Todėl mes susikursime daugiau, Augustas tikliau moka kurs šitus, tai jisai pakurs daugiau šitų Energy Cellų ir tiesiog mums, man perduos ir aš tiesiog įdėsiu krovimui per energy tanką, ten reikia su daryti su tais visais ten pipais, visokiais ten liquid pipais ir taip toliau. Tai čia biškelį reikės padirbėti prie šitos sistemos. Ir koks mūsų pagrindinis tikslas šiandieną, šiandienos sistemos tikslas yra pasidaryti tokį dalyką, kaip kas nežino, tu gal žinot, yra smelteris ir mes šiandieną darysime smelterį. Tai, tai va. Tai žodžiu, galbūt čia, vat, kai matote, turime nemažai deimantų, nes mano pikeksas yra awesome. Ir turime seared bricks, tai pasiemame seared bricks. Turime čia ironą, vat, dar neiškepto biškelį daiktų. Ir, o, kaip kerta žaibas. Tai va. Ir mes turime tokių daiktų simpų. Ir aš iš kurių dabar net neapsisprendžiu, kur galima būtų daryti tą smelterį, bet manau, mano manimu, Augusto pasiūlymas buvo daryti čia, nes vis tiek čia tuštė vieta, tai manau, galbūt galima būtų padaryti čia jo. Ir kaip matote, į žemėlapį pažiūrėjus į dešinį viršų, dešinės pusės viršų, galima pamatyti, kad forma yra kaip kokios kurdintos muštinio, tai va. Tai žodžiu. Ir manau, dabar pradėsime darbus, tai keliaukime ir pasidėkime šitus nereikalingus aitemus, kadangi mums jie trukdys pasigaminti dalykus, tai į vertingus daiktus dedame šitą tanką, o medžius galima pasidėti į čia ir kiek čia, oi, tu savo, 3000 toks nebetilps ir turime šitus vrenčius, tai mums jau reikės galbūt ir aš norėčiau tikrai pasikeisti orą, nes labai labai dažnai šitam biome lyja. Tai va. Tai žodžiu, ko mums dabar reikėtų, tai pasimti dar tą knygą, kuri parodys, kaip pasigaminti mums tą smelterį. Nes tikrai žinau, kaip pasigaminti, bet reikia iškelti dar pagalbos. Tai va. Gerai, reikės mums medienos truputėlį, kurios mes tikrai neturim. Ir ejo. Tai va. Gal aš šitą padėsiu ir pasimsiu šitą. Gerai. Stiklų neturiu. Nu, koks skirmas, nes dar žadu darytis, vėliau pamatysite ir kitos epizodus, kad žadu darytis tokį kaip toks dalykas kaip MS sistema, kuri padės man rušuotis daiktus, tai blank pattern iš tikrųjų nereikia, bet pradėsime nuo jo. Ok. Enderė. Gerai. O toliau keliaujame ir matome šitą su šitu, tai jo iš tikrųjų reikėjo, vis dėlto reikėjo. Tai padėkime taip, taip ir gauname stencil table, o ir iš karto gavome netgi knygą vieną iš karto. Ir kas toliau eina, toliau mes turime part crafter ir jį reiktų pasidaryti panašiai, tik tai kad naudojant aukvudo neišgrinta mediena, tai va. Tai mano manimu, jūs vis tiek reikės mums, tai pasiemam. Ir reikia dar vieno to paterno. Ir dedame šitą ir šitą. Tai va, turim per builderį ir stencil stable. Tai biškelį buvo klaidaičiųjų, jaučiu tiksliau. Rašyme, nes, kaip matote, part crafter, o iš tikrųjų pasigaminom part table, ar kaip ten vadinos, ir dabar mums reikia pattern chest, tai taip pat lengva pasigaminti, nes mes turime pakankamai medienos ir jisai part builderis, o ne part crafteris, tai va. Tai gaminomės šitą, ir gaminomės dar vieną itemą, dar vieną tą patterną, ir pasigaminę patterną galim pasigaminti tą patį pattern chest, tai va. Gerai, ką dar čia mums siūlo? Siūlo paskutinis yra Tool Station ir po to
toliau Toolforge, tai mums jo reikės iš tikrųjų, pasidarysim. Ir dabar reikia Tool Station, tai mums reikia Crafting Table ir aš žinau, kad mes jo turim kažkur. O, kur jisai yra? Kažkur turim. Va, man labai labai reikia mano sistemos, nes aš dabar nesigaudau iš tikrųjų, kur viskas kas yra. Tai būtų geriau, jeigu turėtume mano sistemą. Ir būtų lengviau pasigaminti viską, tai dar kartelį reikia vieno part, oi, tai yra patterno. Ir iš patterno tada padėjus taip ir taip, ne, nesigauna, tai reikia daryti, jeigu neklystu, dar tada taip daromės, oi, ką aš čia darau, šitą reikia daryti su originalu, what, ne, taip, full station, nu va. Tai va, turime pagrindinius dalykus, nu aišku, dar trūksta porą dalykų, bet jos pasidarysim vėliau, tokio kaip Tool Station, tą, ar kaip ten jisai vadinas, kitas. Ir turime dar kartelį, pažiūrime. Jo, tai mum reikia va, Tool Forge ir jį pasigaminsim vėliau, aišku. Lengva, bet pasigaminti. Punji stick, a few traps or blockades may help with your early survival experience. Ir kažkas jau bando mane. Atėjus čia. Ir tu. Ir tu. Va. Tu va. Gerai. Tada pereikime vėl prie mūsų darbų. Ir žiūrėkime, ką toliau. Tai kaip ir minėjau, tą vėliau pasidarysim. Čia barikada. Čia turim šitų daug. Ir pradėsime nuo šito, tai va. Gerai, tai visų pirma einam prie mūsų. Gerai, judam prie čia. Ir pasigaminkime vieną tokį. Gerai, dar gavom vieną knygą. Ir taip pat dar kartelį einam tenais, pažiūrėsim. Material in new version 1, mums jų nereikia. Ir taip pat viskas. Tai tada, kiek suprantu, tada reikia eiti į materials and you, į antrą. Nesupratau. Ai, tada čia turėtų pagalius kabūt. Jo, gerai. A, 1, 2, 3. Tai 3 ant 3, kiek suprantu, reikia pasidaryti. Pasidarysim, nėra sunkumų. Gerai, tai reikia pirmą pasidaryti briksų. Nežinau, iš tikrųjų darysiu jas visas 16 briksų, nes mums tikrai jų daugiau ir net reikės. Tai dabar 3 ant 3. Tai būtų ar dabar daryt kaip. Ai, jau čia reikia išsikirsti. Gerai, taip, taip. Miškelį nelygi, bet viskas suis. Gerai. A, gerai. Na, turėtų viskas būti gerai. Gerai. Turime šitą, dabar galime pasižiūrėti dar kartelį knygą, instrukcijas. Šitas eina per vidurį. Dar reikia darytis grįžt atgal. Grįžtam atgal. Medžių pirma, koks didelis medis. Kiek mes medienos turim? Oh god, jau daug. Iš tikrųjų net nesitikėjau, kad aš sugebėsiu padaryti medžių pirma, bet kaip mat, tai išėjo. Tai va, gerai, turime dar porą dalykų pasidaryti. Tai yra šitas dalykas, daiktas tiksliau. Vienas, du. Dar. Gerai, turime pasidaryti Siriet glass, iš tikrųjų nereikia, tai mums reikės tik vieno glasso. Iš tikrųjų net neįsivaizduoju, kur jis yra, bet aš tikrai žinau, kad mes jo turėjom. Tai va, turim šito. Ir įsidedam vieną čia. Ir pravarom. Tai va, turime vieną šitą, reikės lavos, turiu waypointą, galėsim nusiteleportuoti tenais. Prisirink biškelį daugiau lavos ir grįžti, tai va. Gerai, keliaujame dar kartelį.
Siri Window nereikia, reikia faucet kažkoks tai. Toksai. Ir dar kartelį reikia. Paskaitome knygą. Turime casting table. Dar nepažiūrėjau antro dalyko, bet casting table tikrai pravers irgi. Jo, jisai būtinas dalykas iš tikrųjų, tai kas be ko praverstų ar ne, tai tikrai reiktų jo. Ir taip pat turim casting basin. Iš tikrųjų casting basin man nėra reikalingas, nes aš su jo dažniausiai nieko nedarau. Bet vėliau pasigaminsim. Tai kaip čia gaminasi šitas ingredients molten glass. Taip, toks gražus tas glassas, taip aš norėčiau pasidaryti. Žiūrėsim. Gerai. Kas čia dar gero? Drawbridge ir igniter. Nice, nice. Gražiai atrodo. Keliaujame prie darbų. Oho, koks medis. Gerai, keliaujame prie darbų ir susidėsime savo savo reikalingus itemus. Tai dabar taip. Ir taip pat dedame, kur ten tas turi dėtis. Ten nice. Bet man taip nepatinka, tai aš dėsiu čia. Ir taip pat dėsiu šitą. Ir žinau, kad iškirtų šį čia. Dėsime šitą. Tai va, turime pagrindinius dalykus ir jisai to jau turėtų pradėti veikti, kada baigsim. Gerai, dar kartelį pastarome. Nu, tai visą dedame, aštuonias. Viso aštuonias. Ir žinau, kad tikrai per daug niekada nebus. Ir veikia, vuole. Turime savo daiktą. Ir manau, reiktų mums jį padidinti, ne? Tai darome taip. Taip, ir dar kartelį pasidarome per pusę, nes darysime dar ten tuos dalykus. Tai dar kartelį aštuonis. Ir tikrai apsieisi, man atrodo, būtų. Jo, tai va. Turime biškelį daugiau. Ir ką dar galėčiau padaryti. Iš tikrųjų, čia pagražinimą tokį padarysiu. Ir va, turime savo smelterį. Dabar, kaip ir minėjau, nueisim pasimsim lavos. Tai mums reiktų lavos. Visų pirma, tai reikia bakitą pasimti, kažkur aš čia irgi turėjau. Ką čia augis darė? Mums šito tikrai nereikia. Tai aš manau... Reikia pažiūrėti ten. Gerai, pažiūrėsim, kas čia gero. Papilsim tą. Čia nais, nežinau iš tikrųjų. Ar jisai buvo reikalingas ar ne. Bet paliksiu čia. Galbūt ateis susirinks. Nors iš tikrųjų padariau blogą idėją. Ir manau mums jį reiktų susirinkti. Tai susirinkam čia ir čia. Ir teleportuojamės į savo namą. Tada pasididam šitus ir iš tikrųjų mes airono turim, tai ką mums dabar imtis taip, jeigu mes galim pasidaryti iš airono tuos bukitus. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, užteks 4. Ir dabar manau reiktų mums nusiteleportuoti tą vietą, tai aš pasivadinęs medinukė. Ir čia jis turėtų, va, kodėl medinukė, todėl kad čia yra medžio, taip pat, ta prasme, ten kažkoks kitas. Nu, nežinau kaip aiškinti, bet tiesiog. Tai va, atėjom, čia yra lavos labai daug ir galim pasimti. 1, 2, 3, 4. Ir dabar teleportuojamės namučio ir užpildysime savo smelterį. Lava. Ir bus mūsų darbas pabaigtas. Tai tikiuosi augustui patiks, nes viskas turėtų būti os. Va, dabar lavos tikrai pilna yra, iš tikrųjų. Yra lava. Turėtų, iš tikrųjų, pasipildyti. O, Jėzus, kaip čia graudė. Ok. Tai pradėsim smeltinimą ir visą kitą už kadro. Auč, išgazino mane. Ir jo. Tai va, žodžiu.
kaip ir daugiau nieko neturėčiau ką parodyti iš tikrųjų. Tai va, kaip ir minėjau, šitas. Čia turim Nether portal. Ir medžių ferma eina sklandžiai, reikia pažiūrėti, kaip variklis laikos, galbūt jau įsikrovė netgi. Jo, va, atspėjau, kad įsikrovė, tai rytoj turėčiau pradėti, pagal viską rytoj turėčiau pradėti tą sistemą, kur bus lavos, tai pradėsime krovimus, redstone krovimus ir po kol kas medienos nebus, bet iš dalies yra gerai, kadangi medienos nebus, todėl jog, čia irgi nėra energijos, tai iš dalies yra gerai, todėl jog, kaip tik dabar turime labai pakankamai medienos, todėl aš abejoju, ar mums dar jos reikės dabar, iki po tol, kol pradėsim ją naudoti, nes dabar viskas yra awesome su mediena, tai nusiskundimų iš tikrųjų neturiu. Ir dar reikės pasidaryti tą sistemą, kaip sakiau. Tai rytoj turėčiau, pagal viską rytoj turėčiau atlikti du darbus. Tai yra MS sistema ir MS sistema ir kas dar. Ir tą pamiršau, kas kai norėjau. Tai va, tai žodžiu, MS sistema ir tas lavos tvenkinys. Tai va. Tai žodžiu, su jumis buvo MC Craft Ignas, aišku žiūrėjot, nepamirštė palikti like, prenumeruokite mano kanalą, jau pasiim netgi 700 prenumeratorių, oh yeah. Tai va, prenumeratorių kilo gan sparčiai, laukiu 1000 prenumeratorių. Tai va, žodžiu, dar kartelį, su jumis buvo MC Craft Ignas ir iki.